šiandien mes žaisim Happy Wheels. Nu čia kaip ir pirma, kaip ir ne pirma iš tikrųjų serija, nes kažkada Donas ten buvo įmetęs, nežinau. Bet nesmė tame, tame esmė, kad mes pradėsim daryti serijos Happy Wheels, taip. Tai nežinau, šiandien manau, kad gal pagal newest ir top rated. Gerai, tai to. Play count, kurios daugiausiai žaidė. Almofogį krauk. Hello. Krauk. Hello. Fucking krauk, oh my flipping shit. Gerai. Kirby demo. Demo, nu žiūrim kas... Never mind. Čia dabar jau čia matėt biškį, kad mano browser, bet nesmė. Parašau. O, kažkas geriau buvo. Bitch, gerai. OMG. What the fuck is this? Ką čia reikia daryt? Skris, what the hell, tai kaip man skris iš šono? Space to go up. Press space to fly. To start, control. Press space, okay. Okay, nesprantu kaip čia valdyti, tik tam. Stop hammer time. Stop hammer, oi krep, nepatikau kas. Gerai, kas čia bus. Starting in 3, 2, 1. What the fuck? Kaip jį valdy? Ai. Bye bye, Jim. Aš piktasis lordas, ten koks nors. Na, kad sukas. Yeah. O, nelabinas, nebe. Ja, suka, ką čia žudai man draugą? What the fuck? Pavau, šiai tik nekalbės, aš tik nešiūrėjau. Ką aš padarėjau, bet man savo nešiūrėjau. Neišeina. Tai! Kaip man savo nusižudyta. Aš šilelį nužudžiau. Aš gyvi, ką gerai. Tai, čia visai neblogas lygis, gaila neturiu akaunto. Don't move harpoon 3. Gerai? Oh, fucking ass, tik ne šitas fail. Lipin. O? Nu, pg. Jo, čia, buvo. Kas jeigu aš pagrindinsiu? Vis dėl nevadaikė. Lalalalala, aš vaikždėję. Gerai, ir... Dabar tikrai... O, mu, pg. Uoh, kurti. Wow, kepurė numušė. Ne, kepurė. Holy. O, mes laimėjom. Jo, neblogas, neblogas. Tokius įsiduoju, kad sunku padaryti. Reikia ilgiau ir daug testuot ir panašiai. Taip, oi, fuck, nepaskaičiau pavadinimą. Nesvarbu. Helikopter. Hello, helikopter guy. Ką čia daryt? O, aš gyvas, holy shit. Segvai. Segvėjau. Vėl aš kilu į nieką. O, mūgė, čia net įmanoma užšuot. Ne. Yes! Mirkė. Fucking shit, čia tai action packed. Mirks, ane? We come to... Ne, pula, nesvarbu grei. Oi, ne, praleidau. Nesusiusk. No, come here. Not fucking download. O, susižudė. Oh my god. Wow, kaip aš atsiradau. O, ščiuvas. Mirk. Au, jis man sirgo, ne. What the fuck?
Lipit. Jis man ištirgo iš šikną. O, mokė traukės nuo mano šikną. Ką tu darai? Smell my butt. Nurovio. Dabar omogė pradėjo kažkas pynis pas mane išlindė. Anvil. Jo. Ei, vėl stebė. Supras butt sex. Man, man paskui santu metuką. Ne. O, tai jau koju, jei. Tu mėsiu tokiu įsakungio. Gangbanga. Oma, pagai, kai man sakaryti. Gerai, važiuoju per savo pėdą. Per savo koją pėdą. Aš nekriepau. Aš net tą spausdavau savo, oma, pagai. Nes, kad gerai. Duris. Op. Beveik. Davai. Yes! Mėgė, čiūvai. Aš turiu suliuoti šiknoj. O, mėgė, kad jis man stigo. Ui, ne, tik ne peilis. O, kur man dabar tai užstrigo? O dabar tai užstrigo. Sakai, jis ten daro. Yes! Strigo. O, fuck, dabar užstrigo. Ne, kur man diskai štai? Pala. Ui, ne, tas. Ei. Ne. Bet tai bet efektyvingai. Tikiausiai vandens, kol tai užkilsiu. Šiaip, kas norit, gali prasipikipinti kokiam 10 sekundų kažkur. Nes čia aš ilgai keilsiu. Lelele, o kas nenorit prasipikipinti, galiu papasakyti, kad anekdota kokia nors. Plikas kutas, ten po to. Ten be kojų bėga. Arba, pavyzdžiui, kodėl Marytė iškrito ledai nesnai be rankų, tuk, kas ten, tikrai ne Marytė, bitch. Gerai, paskojame, dapia, biškia. Tai neskyka dabar užstriks. Mano fuga. Ne. Eik, tu šš. Ne, net nerestart su manis. Ui. What the? Charge, my friend. Nereik suka. Taigi. Uff, ta greitai nukirna. Instant kill. Off. Flip and shit. Tuo aš kaip nebėjau. Čia, o, koja nebetra. Gerai, nebestarbys. Va, aš tas sušinsiu. O, krep nebetra. Tik nepasakyk, kad... Jeigu nuklyšus, jeigu... Eina šikštas lygis. Gerai, paskutinė. Hold on. Nebent jis bus trumpas. A, čia šitie, nu gerai. Tas geras. O, krep. Na gerai. O, už to storo. Šikart žymiai geriau bus. Gerai, man ras taip geriau vaikytis. O, gerai. Yra šitas lievas. Man tokia nelabai patinka. Bendrai. Ai, ne tik to. Gerai. Load. O, šitie man visai fain patinka. You're dead. Oh, fuck. Suicidas. Ne. Aš noriu santą nukilint. Reik tą nukilint. Fuck, permečiau. O, galim skaityti kaip double kill. Nes abu mirė. Gerai. O. Aha. Reipinu. Off. Oh, fuck. Gerai.
O, krap, du kardai. Nu gerai. Tai aš tu. Vienas kardas. Yes! O, fuck. Gerai, liko du kardai. Kris kardas, senelį. Kaip čia? Eik, nesąmonė. Ir... O... Gerai. Instant kill. Man reikia šitą nukilint. Yes! Hold up. Oh yeah. Oh fuck. Čia nesąmonė. Ai, čia trys lygis, prato. O, kre. Dabar supratau, kaip šitą žaisti. O, fuck yes. Dabai. O, daug ar duai. Tikrai turiu... Gerai, netimsiu. Dėl pumpučio dabar šitas. Kas nežino, kas pumputis yra, tai gerai. Žodžius tikrai žiūrėjau šitą video, taigi, ha, gali žvengti dabar. O, šūdas. Ei, žodžiau, pumputį tu mane nuvyliai. Nes aš dėl tas mačiau nepaikiau. Ai, bendrai? Nesarvo. Bėjus dabar serga pumputis, sloga. Tai palinkėkit visi jam pasveikti. Yes! Paimiau. O, fucking shit, ne. Tu žinok, pumputį dabar man turėtum, jeigu žiūrėsite tikrai video, dėkot, kad paprašiau, kad aš tave pasveikintų tave, kad tu sergi. What the fuck? O, gerai. Nu gerai, čia aš nesušnikėjau biškį. Prašau, ne. Vienas kiką distrigiau. Neeeeee. Kokia nesąmonė. Padėjau. Headshot. Šiaip žinia. O, davai apsi... Išneikiančiu šitos nesąmonės. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote. O, geras. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote. Laukite kitos Happy Wheels. Yeah. Serijos ir... Beigi du serijom, tai jei nesubscribinkit, subscribinkit, laikinkit, jei patiko, komentuokite ir palinkėkit pumpučiui. Yeah.